Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime balandžio mėnesio prognozę. Kaip jau matote pagal dekoracijas, tai labai norėčiau pasveikinti visus su artėjančiam šventom Velykom. Linkiu stiprių margučių, meilės visų mūsų širdise ir malonaus laiko praleisto kartu su artimais mylimais žmonėmis. Taip pat norėčiau priminti, kad tiek kovo mėnesį, tiek ir balandžio mėnesį mes vis dar būsime veikiami retrogradinės Veneros ir Merkurijaus. Tai kad nesikartočiau ir neįkvočiau jūsų laiko bereikalingai, tiesiog skatinu pasiklausyti kovo prognozių pradžios. Ten jūs rasite visą informaciją, kokiamis datomis tos planetos bus retrogradinės, ką geriau daryti, o ko geriau nedaryti. Na ir žinoma, kaip visada, labai noriu padėkoti Jums už įsitraukimą. Kanalas auga ir man labai malonu matyti, kad Jums prognozės yra aktualios. Po kovo mėnesio prognozės susilaukiau klausimo, kokias taro kortas naudojau. Tai šį kartą taipogi aprašyme po šio vaizdo įrašu paliksiu pavadinimus visų šiandieną naudotų taro kortų. Galbūt kažkam bus aktualu ir kažkas norėsite įsigyti. Tai berods viską pasakiau, galime keliauti į tarologinę prognozę. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams balandžio 1 savaitę. Vienas patarimas vandeniams apie jų balandžio mėnesį. Bei viena mėnulio žinutė vandeniams apie jų balandį. Vandeniai, toks jausmas, kad balandžio mėnesį jums labai norėsis imtis veiksmų, rizikuoti, judėti į priekį ir bus tų idėjų, bet toks jausmas, kad jums šiek tiek reikės palaukti, bent jau pirmąją balandžio pusę gali būti sunku imtis kažkokių tais veiksmų. Nes jau pirmoji korta, kuri jums iškrenta, tai yra pakabintasis didysis arkanas. Kai mes kabame žemyn galvą, mes judėti į priekį negalime. Tai yra pauzės periodas, kai mes turime susifokusuoti į savo vidų, jausmus, emocijas, ateities tikslus, perspektyvas, viską apmąstyti, išanalizuoti, ar mes jau tikrai žinome, kur link mes norime eiti. Apskritai, kodėl mes tokį kelią pasirinkome, ar tai tikrai yra mūsų pašaukimas, taip. Na, yra toksai stagnacijos periodas ir labai dažnai būna, kad, mes laukiame kažkokio tai atsakymo, kažkokios tai žinutės, kažkokio tai leidimo, bet kai šita korta iškrenta, jinai rodo, kad šiek tiek reikės palūkėti. Ir šalia iškrenta monetų dvejetas. Tai monetų dvejetas rodo finansinę situaciją, kai reikia labai atidžiai paskirstyti savo pajamas ir išlaidas. Viską pasiskaičiuoti, kad nebūtų taip, kad galiausiai jūsų išlaidos viršyje pajamas. Kad nenueitumėt į minusą. Kad nereiktų labai jau taip sudėtingai laukti kito atlyginimo, taip. Tai tas laukimas, kuris matomas čia, gali kažkaip būti susijęs būtent su jūsų finansinė padėtimi. Galbūt jūs laukiate naujo darbo, galbūt jūs laukiate naujo projekto, galbūt jūs laukiate kažkokių tais papildomų pajamų, papildomų uždarbiavimo, bet kol kas jo dar nėra. Ir taipogi jums dar iškrenta monetų tūzas, kuris rodo kažkokią naują idėją, taip. Tas augalėlis rodo, kad tai yra tik pati pradžia, taip, ateina pas jūs idėja, kuri turi perspektyvą ateityje išaugti į puikų verslą, į gerą darbo vietą, į puikias pasyvias pajamas, taip, bet viskas yra kol kas idėjos lygmenyje. Tai galbūt bebūdami žemyn galvą pirmąją savaitę, jūs kaip tik ir sugalvosite tą idėją, taip? Nes, pavyzdžiui, pasižiūrėsite savo pajamas ir suprasite, kad reikia kažką tais galvoti, kažką tais naujo daryti, suktis iš esamos padėties, taip? Ir ateis jums šaus į galvą kažkokia tais nauja idėja, ką galima dar padaryti. Tai gali būti tiek naujos studijos, kažkokie tais diplomai, kažkokios tai mokamos, nemokamos praktikos. Gali būti netgi investicija į savo sveikatą. Na ir žinoma, savo verslai,
arba idėja, kur galima būtų nusiųsti savo gyvenimo aprašymą, arba kažkokie tais nauji amatai, profesijos, kurias jūs trokštate įgyti. Na ir antrąją savaitę pas jūs atkeliauja didysis arkanas Kvailys. Kvailys yra nulinė korta, tai reiškia, kažkas prasideda nuo nulio. Taip, norisi kažkokio tais šviežaus gyvenimo etapo, kur viskas yra nauja, kur jūs nesinešate su savimi jokio bagažo iš praeities, jokių nuoskaudų, jūs norite viską pradėti nuo pradžių. Tai yra ekspromto korta, kai jūs per daug nepagalvojate ir nusprendžiate rizikuoti, taip, bet šalia iškrenta kardų dvejetas, kuris rodo iškylančias į paviršių mūsų baimės, kurias mes buvome užgniaužę, kažkokias tai abejones. Jūs lyg ir norite tos naujos pradžios, bet kol kas yra neaišku, kaip ten nueiti, kaip to pasiekti, yra kažkokios tai dvejonės, taip. Jūs lyg ir norite, bet toks jausmas, kad savo viduje jūs sakote ne. Ir šalia jums iškrenta dar vienas didysis arkanas Žynė. Žynė yra paslapčių atskleidimo korta, kai galite sužinoti kažkokią tai labai svarbią informaciją, kurios jums trūko iki to laiko, kažko jūs nežinojote, kažkas galbūt buvo nuo jūsų nuslėpta. Taipogi Žynė yra būtent moteris dirbanti su žmonių emocijomis, tai yra psichologai, psichiatrai ir visos ezoterinės profesijos. Dažnai ši moteris reprezentuoja tarologus, bet tai gali būti tiek astrologai, tiek tarologai, tiek numerologai, visos ezoterinės profesijos. Na ir taipogi šita moteris reprezentuoja būtent moteriškumą, moterišką figūrą jūsų gyvenime, kuri jums kažkaip gali padėti tą antrąją savaitę, galbūt išsklaidyti jūsų baimės, abejones. Na ir taipogi noriu pabrėžti, kad jinai savo rankoje laiko granatą ir tai yra vaisingumo simbolis ir šita korta taipogi reprezentuoja motinystę. Na, o kvailiai tuo tarpu pas mus taipogi reprezentuoja ir mažus vaikus, kadangi kvailys neturi ant savo pečių jokių atsakomybių. Jisai taip rizikuoja vieną dieną ir gali pilnai pakeisti savo gyvenimą. Jeigu jisai turėtų tam tikrų įsipareigojimų, taip jisai to padaryti negalėtų. Tai šiuo atveju kvailys yra vaikų korta. Tai mes turime vaikų kortą ir mamų kortą. Ir per vidurį mes turime kažkokias tai baimės, kažkokius tai pasirinkimus, kažkokį tai nerimą. Tai gali būti situacija, kai pavyzdžiui mama pergyvena dėl savo vaiko. Galbūt vaiko gyvenime yra dabar svarbus momentas, kai jisai renkasi kažkokį tai kelią ir mama galbūt nori jam padėti tame kelyje. Tai gali būti ir kažkoksai tai nesutarimas, taip, kad vaikas galvoja taip, mama galvoja taip. Antrąją savaitę komunikacija gali nebūti sėkminga, taip, nes kiekvienas lieka prie savo nuomonės. Ar apskritai gali būti, kad moterims, kurios dar neturi vaikų, gali kilti toks pamąstymas, ar aš apskritai gyvenime noriu turėti ateityje vaikų ar ne, ar vaikai yra man ar ne man. Tai gali būti visokie tokie vaikų ir mamų klausimai. Bet kaip ir minėjau, tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę gali elementariai būti, kad lyg yra impulsas, norisi kažką daryti, norisi griebtis tos naujos pradžios, bet kol kas nėra pilnai aiškios detalės, nėra pilnai pasiruošta, kad galima būtų žengti tą pirmąjį žingsnį ir pilnai rizikuoti. Tuomet trečiąją savaitę jums iškrenta lazdų dama, tai gali būti ugnies ženklo moteris, avinas, liūtas arba šaulys. Jinai gali būti labai judri, dirbti kažkokį tais fizinį darbą ten, kur reikia ne tik sėdėti prie kompiuterio, bet tiesiog daugiau judėti kiekvieną dieną reikia. Arba jos darbe jinai labai daug įsakinėja. Gali būti būtent tokia moteris, kuri įsakinėja, imasi iniciatyvos, visada žengia pirmą žingsnį, nelaukia, kol kiti kažką už ją padarys. Tai tokia moteris šalia jūsų gali būti trečią savaitę, tiek jūsų draugė, mama, sesė, senelė, gali būti net ir jūsų darbdavė, taip, kadangi darbdaviai turi tokią teisę, sakykime, įsakinėti. Na ir šalia iškrenta du didieji arkanai, įsimylėliai ir vežimas.
Du didieji arkanai tai reiškia, kad savaitė bus svarbi ir apskritai ir antroji savaitė turėtų būti svarbi, kadangi irgi du didieji arkanai kvailys ir žinė, taip. Tai vat, kas vyksta pas jūs trečiąją savaitę, toks jausmas, kad trečiąją savaitę jau po truputį viskas pradeda įsivažiuoti, kadangi vežimas rodo judėjimą savo tikslo link. Va tolumoje jūs matote savo tikslą ir jūs nenusiraminsite, kol to tikslo nepasieksite. Ir jau čia labai svarbi ne motyvacija, o disciplina, kad ir kas be nutiktų, jūs einate to tikslo link ir vadžios yra jūsų rankose, tai reiškia, jūs pagaliau galite valdyti tą situaciją, taip? Taipogi vežimas gali rodyti keliones arba kad daug laiko teks praleisti būtent transporto priemonėje, važiuojant iš taško A į tašką B trečiąją savaitę. Na, o įsimylėlių korta, žinoma, viena pagrindinių reikšmių yra santykiai, asmeniniai santykiai. Ir galbūt jūs nuspręsite, kad jūsų fokusas trečią savaitę keliaus į santykius, kad santykiai yra sunkus darbas ir jūs stengsitės padaryti viską, kad tie santykiai klostytųsi gerai. Gali būti, kad jūs keliausite būtent pas savo antrąją pusę, taip, kad turėsite kažkokią kelionę, kad susimatyti su juo ar ją, arba gali būti, kad jūs kartu su antrąją pusę kažkur keliausite. Na ir taipogi įsimylėliai yra pasirinkimas tarp dviejų dalykų, taip, kurį kelią pasirinkti. Tai va toks jausmas, kad trečią savaitę jūs pagaliau pasirinksite bent jau tą kryptį, tą vektorių, kuriuo norėtumėt eiti. Ir dėl to pas jūs atsiranda ta disciplina, tas susidėgymas, jūs suprantate, ką jūs turite daryti. Ir šita moteris jums gali labai padėti būtent tame sprendime, o galbūt jinai, taip sakant, duos jums tą pirmą spyrį, kad jūs pagaliau pajudėtumėte iš to stagnacijos taško. Įsimylėliai taipogi yra dvynių korta, tai yra pardavėjų korta, gali būti kažkoksai tai pirkimo pardavimo sandoris, pavyzdžiui, automobilio pirkimas, kadangi vežimas gali rodyti transporto priemonės, taip, tai galite pirkti automobilį, gali taipogi būti, kad dėl to pirkinio jūs keliausite į kitą lokaciją, į kitą miestą, į kitą šalį. Bet kad ir kas bebūtų, trečiąją savaitę jau matosi, kad reikalai pajuda iš stagnacijos taško. Na, o ketvirtąją savaitę jums iškrenta kardų karalius, tai jeigu esate vyrukas, tai galite būti jūs, kadangi oro stichija tai yra būtent vandeniai, svarstyklės arba dvyniai. Jeigu esate moteris, tai šalia savęs turėsite tokį vyruką, kuris turi aštrų protą, aštrų liežuvį. Komunikacija yra jo stiprioji pusė, jisai gali dirbti komunikacijos srityje, tai yra būtent teisininkas, vertėjas, žurnalistas, visur, kur yra svarbi komunikacija, taip, arba dirbti su metalu, tai yra, pavyzdžiui, virtuvės šefas, chirurgas, gydytojas, kirpėjas, batsiuvys, mechanikas, visos tokios profesijos. Na ir kažkaip jisai bus vėlgi susijęs su jūsų paskutiniąją savaitę. Ir jums iškrenta didysis arkanas stiprybė jėga. Tai yra nuostabi korta, labai panaši į vežimo kortą. Žmogus turi didžiulę vidinę jėgą, jisai gali sutvardyti savo baimės, jisai gali rizikuoti, nepaleisti savo tikslo iš akių, daryti gyvenime daugiau nei įprastas žmogus daro. Ir tas begalybės ženklas virš merginos galvos rodo, kad jinai tiesiogiai iš visatos gauna beribį kiekį energijos, kurį perleidžia per save. Ir būtent ta energija jai ir padeda pažaboti savo baimės, sutramdyti šitą liūtą. Jei nereikia būti agresyviai, iš jos sklinda vidinė stiprybė. Matote, jinai yra švelni, bet šitas plėšrus gyvūnas jai paklūsta. Tai liūtas reprezentuoja jūsų baimės, kad jūs nebijote pažiūrėti savo baimėm į akis, jūs jas perlipate ir einate į priekį. Taipogi tai rodo vidinę jėgą, kad jūs savo tą vidinę jėgą ir švelnumu galėsite nuversti kalnus paskutinėje savaitę. Na ir šalia jums iškrenta monetų valetas. Monetų valetas reprezentuoja žemės ženklo vaikus, tai yra mergelės, ožiaragiai arba jaučiai. Ir kokie yra tie žemės ženklo vaikai?
Jie nelinkę rizikuoti, jie apskaičiuoja kiekvieną žingsnį, išanalizuoja kiekvieną variantą ir pasirenka jiems naudingiausią. Jie deda pastangas kiekvieną dieną, po mažą žingsnelį kiekvieną dieną, kas atneša daugiau naudos negu vienas žingsnis vieną kartą į metus. Jie yra labai smalsus, jie supranta būtent mokslo naudą, jie labai atsargiai elgiasi su pinigais, kiekvieną pirkinį išanalizuoja, ar tikrai tas pirkinys yra vertas, kad jie patirtų tas išlaidas. Tai toks jausmas, kad ir jums paskutinėje savaitę labai svarbu ne tik pažaboti savo baimės, bet ir labai racionaliai žiūrėti į pinigus ir pasistengti įsidėti kuo daugiau žinių į save, taip. Tai yra galbūt kažkokie tai nauji mokslai, studijos, galbūt atėjo metas pradėti taupyti bent šiek tiek kiekvieną mėnesį, nuspręsti, kiek jūs atsidėsite, pradėti analizuoti savo būtent pajamas išlaidas, taip sekti, užsirašinėti, vesti kažkokią tai statistiką. Na ir susidaryti kažkokį tai planelį, taip, ko jūs norite pasiekti ir tuomet mažus žingsnius, kuriuos darysite kiekvieną dieną stabiliai keletą metų ir tai prives jūs prie puikaus rezultato. Šitas žmogus pilnai gali būti netgi ir mokytojas, kadangi mokytojai daug kalba ir žmonės jų klausosi, taip. Galbūt ta silpnoji pusė yra jūsų finansai ir jūs kažkaip ilgą laiką tai suprasdavote, bet bijojote kažko tai imtis. Tai balandžio paskutinioji savaitė yra ta savaitė, kada jums reikia rimčiau į tai pasižiūrėti ir neturėti jokių impulsyvių pirkinių, o į viską pasižiūrėti iš praktiškos, racionalios pusės. Tai netgi gali būti papildomos pajamos, kad jūs susiradote pusės etato darbą, kuriame jūs pradedate dirbti balandžio pabaigoje, taip, nors jums buvo baisu, bet jūs išdrįsote, jį susiradote ir pradėjote dirbti, taip, užsidirbinėti papildomai. Apskritai stiprybės jėgos korta rodo, kad žmonės netgi gali atsisukinėti, kai jūs praeidinėsite. Iš jūsų sklista vidinė jėga, tas vidinis šarmas, taip, kuris žmonėm labai patiks. Ir jūs galite nuginkluoti tą vyruką būtent to savo šarmo dėka ir dėl to jisai jūs, pavyzdžiui, paima į darbą. Tai gali būti kažkokios tai išmokos, kurias jūs išsireikalausite, taip susitvarkysite dokumentus ir pavyks jums gauti. Na, bet kažkas susijusio su pinigais, naujomis žiniomis dėl jūsų geresnės finansinės padėties ir karjeros ateityje. Na ir jūsų mėnesio patarimų jums iškrito dar viena monetų korta, monetų riteris. Tai jeigu monetų valetas yra pirmieji žingsniai, kažkokia tai nauja pradžia, tai monetų riteris jau yra finansinės situacijos įsibėgėjimas, tai pajudėjimas iš stagnacijos taško, kai toks jausmas finansiniai reikalai užsikuria ir pagaliau pradeda judėti į priekį. Bet monetų riteris yra pats lėčiausias, tai rodo, kad reikia kantrybės, reikia laiko. Geri dalykai neateina per vieną naktį, bet jau kai jūs tą gausite rezultatą, tai jisai bus ilgam laikui ir labai stabilus ir jūs juo džiaugsitės. Tai ką labai svarbu daryti balandžio mėnesį, panašiai taip, ką aš ir sakiau, būtent tą, ką jums reikia daryti paskutinėje savaitę pagal tą monetų valetą. Jums reikia kiekvieną dieną skirti laiko, pastangų, gilinti savo žinių bagažą, kad jūs pasiektumėte geros finansinės padėties savo ateityje. Žiūrėkite į finansus ne iš kūrybinės kažkokios pusės, ne iš impulsyvios pusės, bet žiūrėkite kaip į matematiką. Jums reikia šiek tiek praktiškesnio, žemiškesnio požiūrio į savo finansus, į savo karjerą. Tai balandžio mėnesį jūsų požiūris turi būti toks, tuomet jūs išspausite geriausią rezultatą. Na, o jūsų mėnulio žinutė: visata neskuba, skubi tu, todėl kyla nerimas, pyktis, nusivylimas. Leisk savo patikėti, kad viskas vyksta sava eiga, kas skirta tau, atsitiks pačiu geriausiu laiku. Na, būtent apie šitai mes ir kalbėjome. Taip, jeigu jūs esate žemyn galva, reiškia toks laikas, kad jūs turite būti žemyn galva.
Jeigu jūs turite baimės, abejonės, nematote visos tiesos, reiškia, nėra tas tinkamas laikas tai pradžiai. Na, o jeigu jau čia prasideda viskas eiti kažkaip tai lengviau kaip per sviestą, tai reiškia, atėjo tinkamas laikas. Reiškia, visata mano, kad dabar jūs turite tai pradėti, taip. Tai tikėkite, kad yra tas magiškasis laikas, kada jūs turite ir galite imtis naujų pradžių, o kada geriau jų neturėti. Nes jeigu jūs emociškai nesate pasiruošę, būtent nesusitvarkę savo vidaus, savo įsitikinimų, tai jūs labai greitai prarasite tą šansą. Jūs pilnai to šanso neišspausite, taip? Tai nenuvertinkite tų ramių periodų, kai jūs galite padirbėti su savo mintimis, su savo emocijomis, su savo baimėmis. Tai irgi yra labai labai reikalingas etapas. Tai toks jausmas, kad mėnesio pradžioje dirbkite su savo vidumi, o mėnesio antroje pusėje jau galėsite imtis realių veiksmų ir turėti pirmuosius vaisius. Tai vandeniai linkiu didžiausios sėkmės balandžio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.